Labas, malonu žiūrovai. Gerų naujienų televizijos eteryje laida Verslo logika. Pakalbėkime šiandien apie verslą, kuris jau yra šiek tiek toliau pažengęs. Taigi, šiandien kalbiname Bot Group vadovą Vidmantą Janulevičių. Sveiki, laba diena. Taigi, gerbiamas Vidmantai, jūsų įmonė dabar yra jau Lietuvoje gerai žinoma, bet nuo ko viskas prasidėjo? Nuo ko jūs pradėjote savo verslą? Tai jo, nuo ko mes pradėjome, pradžia tai yra tokia, kad čia reikėtų netgi eiti gal ir anksčiau, kas buvo iki šiol su pačiu bodu, reikėtų žiūrėti tada iki 95-96 metus, nes tuo metu aš darbavausi Vokietijoje ir turėjau su partneriais bendrą įmonę, kuri užsiminėjo, tai vadinasi Pharma Service, kuri užsiminėjo skaitmenizavimu, didžiųjų farmacinių gigantų vaistų skaitmenizavimą. Ir tam, aišku, reikėjo didelių išteklių programuotojų. Tie programuotojus, kad stopyti kaštus Vokietijoje, ta prasme, nes jie buvo vietoje labai brangus, mano pareiga kaip akcininko buvo ieškoti programuotojų už Vokietijos ribų. Ir šiuo atveju, aišku, daugiausia tų programuotojų aš ieškodavau Lietuvoje, Latvijoje, Estijoje, paskui Ukraina, Rusija buvo, čia viskas buvo 94-95 metais, tam, kad atpiginti patį vokiečių produktą, reiškia. Galutinį skaitmenizavimą, ten Ron Polenko, Rošo, Bayerio, žinomų firmų, pereiti nuo popieriaus, skaitmenizuoti, reiškia, į kompaktinius diskus ir pasiūlyti vaistinėm, ta prasme, nes tada tas kiekvienas vaistas eidavo savo kompaktu, ta prasme, tam, kad žino tikslią dozaciją ir galimybės pakeisti platesnės, reiškia, vaisto dozavimo ribas. Tai kodėl aš nuo to pradedu? Todėl, kad 95-96 metais mes užsisakėm kiekvienais metais virš 1 milijono kompaktinių diskų, čia iš Vokietijos įmonės, kurioje aš buvau bendrasavininkas, ir tuo metu man gimė idėja, galvoju, nu, o kodėlgi nebuvo nei vienos gamyklos šitam regione, rytų Europos regione, ir galvoju, kodėl nepradėjus tai gaminti patiems. Reiškia, kad tuo pačiu nušauti tos du zuikius, nes pažiūrėjau, kad ten gana buvo didelė marža Vokietijos gamintojų, kurie mūsų užsakymu gamindavo kompaktinius diskus, reiškia, ten su buhalterinėm programom, farmacinėm pakraipom, reiškia, ir vaistams, kaip jau minėjau prieš tai. Bet pati gamykla, ta prasme, minimaliausia linija galėjo gaminti iki 5 milijonų kompaktinių diskų per metus. Tai aišku, mūsų poreikiams tai būtų buvo per daug, nes mes gaminom apie 1 milijoną diskų į metus. Ir tada buvo nutarta, kad visgi reikia įsteigti tą įmonę Lietuvoje, kadangi aplinkui dar nėra, reiškia, nei vienos panašios gamybos. Tai buvo 96 metų galas. Ir 97 metais mes nutarėm, kad visgi reikia judėti į šitą pusę. Ir tokiu pat būdu įsteigėm įmonę čia, pavadinimu Garsų studija. Ir po to, reiškia, po Garsų studijos vėliavą gaminome dalį savo užsakymų iš Vokietijos ir kitą dalį pradėjome ieškoti rinkos aplinkui Lietuvoje, Latvijoje, Estijoje. Taigi jūs labai lengvai įsteigėte tą gamyklą. Aš beje pamenu, ko gero, kai buvo paroda Infobaltas tokia, 97 metais, kai mačiau jūsų stendą, kai buvo labai daug kompaktų ten išdėliota. Tai buvo jūsų pradžia. Taip, tai buvo mūsų pradžia, čia jau ko gero buvo kokie 99-98 metai, bet šiaip įmonė skaičiuoja savo dienas 98 metų pradžioj, reiškia, registruota vidury, vasarą buvo registruota ir nuo to prasidėjo visa veikla. Buvo įrengta pirmoji gamykla Žirmūnuose mūsų, kuri galėjo gaminti iki 5 milijonų kompaktinių diskų. Tais geriausiais piko metais, 8 metais, mes galėjom gaminti 70 milijonų diskų per metus jau įrašytų jau. Tai vat koks progresas. Taigi, pamatėt nišą, nėrėt ir pataikyt tiesiai į dešimtuką. Viskas tiesiog sklandu ir paprasta. Na, istorija dabar atrodo jo, dabar praėjus laikui, pataikėm į dešimtuką, bet matot, su technologijom yra viena problema, jos keičiasi ir reikia visą laiką žengti koją kojon ir net truputį toliau numatyti tas galimybės ir kaip ir kas vystysis, nes jau šiandien dienai optinės laikmenos, nepaisant to, mes vieni iš didžiausių gamintojų Europoje ir dar iki šiol, sakykime, mūsų kritimai laikmenų yra mažiausi, palaikomi yra tam pačiam lygyje, tai tik dėka mūsų profesionalumo ir kaštų savybių, reiškia. Bet visą laiką, aišku, reikia žiūrėti į priekį, nes technologijos greitai keičiasi ir šitoj vietoj mes, sakyčiau, tikriausiai esame neblogas pavyzdys, kaip nuo vienų technologijų pereiti prie kitų technologijų ir prie trečių ir taip toliau. Taigi, norėjau paklausti apie tas naujas technologijas. Jau dabar kompiuteriai yra išleidžiami be CD-ROM, kas turbūt yra visiškai natūralu. Kokie buvo jūsų tolesni žingsniai, kaip jūs transformavot savo verslą? Jo, tai tada truputį reiškia istorijos. 2003 metais mes įsigijome pirmąją DVD mašiną, ta prasme, verslas labai dinamiškai keitėsi. Nuo muzikos perėmė daugiau prie kino.
Tuo metu įkūrėme naują mūsų įmonę Prioro leidybos grupę, arba dabar Prior Entertainment, kuri užsiminėjo žaidimais, muzika ir filmais. Kiekvienu atveju tai aišku išeidavo viskas su to pačiu kompaktu, arba su CD, arba su DVD. Pradėjom platinti daug autorinių teisių, pradėjom pirkti pačius filmus iš distributorių, juos rodyti kino teatruose, tada tuo pačiu metu gaminti DVD filmą ir be abejo, ten jeigu yra kažkokie tai musiklai viduje, tai be abejo ir CD variantai ir parduodom per savo 150 taškų Baltijos šalyse, tai mes buvom visą laiką vertikaliai integruoti. Tai šito verslu mes sėkmingai užsiminėjome iki 98 metų, iki 2008 metų, ta prasme, tai buvo pats didžiausias apyvartumo metai iš optinių laikmenų. Berods mes pasiekėme apie 75 milijonus litų tuo metu ir pagaminome apie 50 milijonų įrašytų kompaktinių diskų. Ir tada aš jau supratau, kad visgi čia taip ko gero greit ir ilgai nebus. Nes jau akivaizdu matėsi, kad tas augimas buvo didelis, be abejo, po didelio augimo visada būna dėja nuosmukis. Ir aišku, mes pradėjom žiūrėti, kągi mes toliau galėtumėm daryti, nes visgi jau matėsi, kad interneto greičiai auga, reiškia, į metus ne po 10-20 procentų, o po 50-70 procentų visas greitis, ypač mobilaus interneto. Ir pradėjom ieškoti veiksmų, kur mes esame stiprus, kad tai būtų lygtai ir susijusi veikla su tuo, ką mes darome dabar, su kuo mes darėme tuo metu, tai yra kompaktiniai diskai, ir kad tame dar būtų plius perspektyva. Tai analizė užtruko lygiai metus su visais mūsų inžinieriais. Ačiū Dievui, kad mes per šitą laiką sukūrim tikrą inžinierinį potencialą, užsiauginam naują kartą inžinierių, kurie yra tikrai ir stebintis aplinką, ir matantis, kur eina technologijos, plus galintis, aišku, aptarnauti ir naudotis ir remontuoti įrenginius, tos pačius sudėtingus įrenginius, gaminančius kompaktinius diskus. Kad jie yra puikūs inžinieriai, supratau tai, kad jau ne vieną kartą jos bando nupirkti kitos didelės kompanijos, kurios ir gamina tą įrangą. Tai va, ir aišku, su visų mūsų pagalba mes priėjom prie vienos išvados, kad mūsų stiprioji pusė yra plonasluoksniai užnešimai. Tai kalbant paprasčiau, tai ta prasme, šiuo atveju, jeigu paimtumėm tą patį kompaktinį diską, tai jisai, nu čia yra šitas kompaktinis diskas, ta prasme, paėmus tą pačią mūsų kortelę, tai matot, jis yra metalizuotas iš vienos pusės, ane? Ir tai yra plonas aliuminio sluoksnis, tam, kad lazeris nuskaitęs informaciją iš apačios, atsispindėtų ir gražintų atgal. Tai va šitas plonas aliuminio sluoksnis, jis vadinasi, reiškia, coatingas arba užnešimas su plazmos pagalba. Ir mes supratome, kad šiaip mes tobulinam šitą procesą labai ilgai ir čia yra mūsų stiprioji pusė. Įvairūs ploni užnešimai ant įvairių paviršių. Kai mes įsigryninom, kad tai yra mūsų stiprioji pusė, kad mes galėtumėm žengti toliau, reiškia, tada ir atsirado, pradėjom žiūrėti, kas vyksta rinkoje. Rinkoje, aišku, 2008 metais iki krizės atsinaujanti energetika bujojo labai stipriai ir Europoje ir visur. Augimas buvo 30-40 procentų, bet kieno balansas saulės, reiškia, celių ar modulių gamintojo balansą atsivertus, jeigu matai, kad nėra 30 procentų pelno, tai kažkaip jie nesugeba tvarkytis, nes buvo ir 100 procentų pelno ir visa kita. Be abejo, mes pamatėme, kad tai yra niša, o niša yra nėra todėl, kad ant silicio paviršius reikia užnešti iki 10-11 sluoksnių įvairių, tam, kad silicis pats iš savęs, silicio plokštelė, pradėtų gaminti elektrą ir atidavinėtų. Tai pirmoje išryškinom šitą visą dalyką ir aišku, jau tolimesnis mūsų dalykas yra lešiai, nauji progresiniai lešiai. Ten, kur ant plastiko reikia užnešti įvairius sluoksnius, sukietinti plastmasę, tada padaryti ją atsparę įbrėžimams, padaryti ją atsparę vandeniui, kad nutekėtų, reiškia, kaip akiniai žmonių yra, padaryti fotochromą, kad atsispindėtų, reiškia, saulės spinduliai, kad neakintų ir visa kita. Visa tai yra plonas sluoksniai, reiškia, plonas sluoksnis dengimas ir iš esmės mums ar gamint kompaktinį diską, ar saulės elementą, ar optinį lęšį, iš tikrųjų, pagrindinis dalykas yra coatingas užnešimai. Tai va čia yra mūsų ta stiprioji pusė ir dėka ko, sakykime, išsivystė viskas į saulės energetiką. Ir dabar jūs esate stiprų žaidėjai saulės energetikai. Truputėlį papasakokit pirmą apie patį procesą, kaip jūs gaminate saulės modulius, tiek elementus, tiek modulius. Antra, mes esame dabar tokiam pastate, kuris įkūrusi šitą gamyklą, kuo jis ypatingas. Jo, tai pradžiai reiškia gal apie saulės energetiką. 2009 metais mes aplikavome ir parašėme paraišką paramai
pirmąjį gamyklą, kaip kažkada tai 98 metais tai buvo pirmoji optinių laikmenų gamykla šitam visam regione Rytų Europoje, taip ir dabar lygiai taip pat mūsų gamykla saulės elementais, artimiausias mūsų kaimynas yra už 2000 km ir aišku jis yra į vakarus, į rytus, šitos platybės yra tuščios. Mes esame viena iš trijų Europos gamintojų. Tik trys yra Europos gamintojai, kurie gamina saulės elementus ir modulius viename, tai yra vertikaliai integruota įmonė. Šiandienai tai mūsų kolegos yra vokiečiai, SolarWorldas konkurentai, kurie turi, nu, konkurentai ir partneriai, nes mes su jais ir daug bendradarbiavame daugelės ryčių. Tada yra SolarWattas prancūzai ir mes. Tai mes galim pasidžiaugti už Lietuvą, kad ta prasme tik yra trys vertikaliai integruotos gamyklos, kurios gamina saulės elementus ir modulius. Dabar tie mūsų moduliai, jie truputį skiriasi nuo standartinių modulius, kurios gamina ir aziečiai pagrindę. Mes galim juos gaminti ir gaminam. Mūsų linija šiandien, aš jau kalbu jau celės, mes gaminam ir parduodame į 30 šalių. Turime virš kažkur virš 200 nuolatinių mūsų vartotojų klientų. Didžioji dauguma, aišku, yra Europoje, bet yra ir Kanadoje, ir Amerikoje. Paskutiniais metais labai sparčiai vystosi viskas tenai. O grįžtant atgal dabar prie modulių, tai iš saulės elementų mes renkame nepaprastus modulius, bet modulius, kurie yra skirti ateinančiai kartai. Tai yra kaip statybinė medžiaga, kuri tuo pat metu apsaugo pastatą nuo atmosferos poveikio, nuo lietaus, nuo šalčio, tai yra stikliniai fasadai, tarkim, bet tuo pačiu metu gamina elektrą tam pačiam pastatui. Čia yra mūsų koncepcija, tai yra Europos Sąjungos kryptis. 2010 metais buvo pasirašytas toks kaip ir potvarkis Europos komisijos, kad nuo 2020 metų ir nuo 2017 metų viešieji pastatai privalo dalį energijos generuoti patys iš savęs. Nes kam gaminti elektrą ir tiekti ją ten šimtais kilometrų, jeigu pats pastatas gali pagaminti ir sutaupyti, nes yra nuostoliai, be abejo transportuojant tą elektrą iki 30-20%. Tai geriau pačiam pastatyti ir pagaminti tą elektrą savo paties poreikiai. Tai čia yra Europos kelias. Europos kelias, aišku, ne vien tik tai pastatyti didžiulės jėgainės laukuose, nes aš manau, kad mes turim uždirbinėti pinigus ir žemės ūkis turi vystytis viduje Europos Sąjungo ir neužimti derlingos žemės, bet mūsų esmė yra padaryti pastatus efektyviais ir aktyviais, kad jie patys generuotų savo elektrą. Tuo pat būdu sutaupytumėm, reiškia, perdavimams visus nuostolius ir laimėtumėm. Nu, ta prasme, aš manau, kad tai yra ateities namas. Tai mes šito keliu einam, mes gaminame įvairių dydžių modulius, kurie gali būti nuo 40-40 cm dydžio, iš stiklo, iki 4 metrų ilgio, 2 metrų pločio, tai 8 kvadratinių metrų iš vientiso stiklo, su storiu nuo 2 mm iki 8 mm iš kiekvienos pusės. Tai gali būti, ta prasme, naujieji dangoraižiai, gali būti lygiai taip pat, reiškia, įmontuoti į fasadus, gali būti įvairių spalvų. Čia vėlgi yra, gali būti pusiau skaidrus, pusiau persišvietinis, pusiau ne, čia jau priklauso nuo poreikio. Ir tuo pat metu jie gamina elektrą tam pačiam pastatui. Čia vadinasi BIPV, angliškai išvertus, tai yra Building Integrated Photovoltaic. Tai čia yra mūsų kryptis su moduliais. Ok, mes pradėjome kalbėti apie energetiką. Gal dabar truputėlį, ką jūs esat pasiekę praktiškai su šituo savo pastatu? Jo. Šnekant ne vien apie saulės energiją, bet galbūt. Bet čia tokia kaip ir logiška testinė seka išeina. Šiandien dienai mūsų pastatas 13 metais, reiškia, ir norim pasidžiaugti ir pasigirti. Tuo metu pastatas, reiškia, buvo atidarytas, aišku, ir mūsų didžiųjų vyriausybės atstovų, ir premjero, ir buvusio, ir dabartinio premjero, reiškia, ir mero. Ir, bet, aišku, pats didžiausias pasižymėjimas, kad pastatą atidarė Jungtinių tautų generalinis sekretorius, ponas Ban Ki-moonas, tai yra vienintelis toks, reiškia, tokio rango žmogaus vizitas į Baltijos šalis, kuriais aplankė, ta prasme, privačią įmonę. Tai vat galim pasidžiaugti to, kad mūsų startas žymi ir, reiškia, apsilankymą mūsų gamykloje jo paties. Ir žiūrint dabar 13 tais pačiais metais, mūsų pastatas jau aplikavome, aišku, 14 metais, nes mes turėjom patiekti, aplikavome į energetiškai efektyviausio pastato nominaciją ir aplikavome mes Vokietijoje šiuo atveju. Ir kas džiugu, kad mūsų pastatas patapo, reiškia, 13 metų energetiškai efektyviausių pramoninių pastatų Europos Sąjungoje. Tai kodėl jisai toks pasidarė, tai vat aš galėčiau papasakot plačiau. Tai būtent, tai kągi jūs tokio padarėt, kad jis toks energetiškai efektyvus? Pradžiai pastatas stovi 300 tūkstančių tonų, stovi ant slystančių guolių. Tai yra gal 2 ar 3 pastatai tokie iš viso yra Lietuvoje. Kadangi kodėl? Ne dėl to, kad mes esam seisminiai zonoj, nors tai aišku irgi galbūt praverstų. Esmė tame, kad po pastatu yra 114 gręžinių, 150 metrų gylio kiekvienas, tai yra 17 km gręžinių, kurie yra sujungti į 12 kontūrų sistemą ir su geotermo pagalba
Mes šildomės ir šaldomės pastatą. Didžioji dauguma, aišku, kad šildosi, tai čia nieko naujo nėra. Lietuvoje irgi yra tūkstančiai namų ir pastatų, kurie šildosi su geotermu. Šaldosi labai mažai kas, bet ne tame yra esmė. Mūsų kaštai yra 6 kartus pigesni, lyginant, reiškia, su analogiškais dydžio pastatais. Čia yra 30 250 m2. Tai pusė Akropolio iš esmės jau yra pagal visą dydį. Esmė mūsų yra, kad su mūsų inžinierių pagalba pavyko padaryti sistemą, kur mes nuo visų savo pramoninių įrengimų nurenkam šilumą, žiemą mes atiduodami pastatą, kiek yra, jeigu yra šilumos perteklius, nes mes turime aušinti tą įrangą, mes turim labai daug įrangos, tai mes tą perteklių šilumos nuleidžiame į dugną, mes jokio vandens neimam, tai yra uždari kontūrai, užpildyti grynų spiritų, tam, kad, reiškia, aišku, mes savo kolegom vadinam tai žymiai tokiais kitokiais pavadinimais tą visą spiritą, už 22 tonus. Sistema yra tam, kad jeigu neduok dievė, tarp 214 grėžinių įvyks koks nors nuotekis, kad tas, jeigu tai būtų, tarkim, kažkoks tai aušinimo skystis iš automobilių, jisai pakenktų gamtai. Natūralus spiritas, natūralus produktas, jisai nieko nepakenktų. Ta prasme, tai yra užpildyta tik tam. Bet mes, reiškia, grįžtant atgal, ko mes įdomus, mūsų inžinieriai suprojektavo sistemą, kaip šaldyti tos pramoninius įrengimus geotermo pagalba. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mes sueikvojom 30% mažiau elektros. Tai reiškia, kad visa šiluma vasarą nuimta nuo įrengimų keliauja į dugną, bet mes neišmetam į atmosferą. Vadinasi, mes nedidinam anglies dvideginio koncentraciją su tais taip vadinamais aušintuvais, vandens aušintuvais, water chillers. Viskas nueina į apačią, bet kai reikia, mes visą tai naudojam savo. Tai va tai yra esminis dalykas, dėka ko mes buvom nominuoti ir pats pastatas energetiškai skaitosi pilnai 100% savistovis, nes visa elektra, kuri yra varoma, reiškia, tie šilumos siurbliai ir cirkuliaciniai siurbliai, yra įmama nuo saulės jėgainės, kuri yra viršuje ant stogo, visas stogas yra uždengtas baterijom 150 kW, tai yra pilnai, kaip čia self-efficient, pilnai savistovis, save išlaikantis pastatas šildymui ir šaldymui. Viską, ką jūs kalbate, atrodo fantastiškai. Bet kita vertus, aš iškart girdžiu įmonių vadovų, galbūt šiaip žmonių klausimą. Tai turbūt yra perkūniškai brangu. Ir vargu bau ar atsipirks? Be abejo, yra tam tikrų sąlygų, kuo didesnis plotas, kuo daugiau yra įrengimų vidui naudojama, tuo energetiškai sistema efektyvesnė. Mūsų atveju mūsų investicijos grįžo per 3 metus, bet to negalima žiūrėti. Per 3 metus grįžo pilnai, kadangi jau šie metai yra 3 metai, tai mūsų investicijos grįžo praeitų metų gruodį. Mes atsiskaičiavom. Tai nėra pigu, bet žiūrint ilgalaikį sprendimą, tai vis tiek yra pigu. Artimiausia keičiama detalė, kuri gali sugesti, jinai turi 12 metų garantinį laikotarpį. Tai yra, vat, vėlgi nenoriu, kad pagalvotų, kad aš reklamuoju iš Tibel Eltron siurblius, bet daugelis šilumos siurblių turi tarp 8 ir 15 metų garantiją. Tai čia yra artimiausias mazgas, kuris gali sugesti. Tai jeigu mūsų atveju grįžo per 3 metus, panašus pastatas, jeigu dabar, pavyzdžiui, mes kažkam statytumėm tokį energetiškai efektyvų pastatą, tarkim, tų pačių 30 tūkstančių kvadratinių metrų, aš garantuoju, kad investicijos grįž per 5 metus, maksimum, su visais interesais ir su visais kitais. O artimiausias keičiamas mazgas yra po 12-10 metų. Šiaip sistema, geotermas, jinai paskaičiuota yra 50 metų tarnauti. Tai mes šitoje vietoje tikrai jaučiame naują nišą ir tai, ko gero, po to, kad kalbam apie istoriją, apie 98 metus, šiais metais mes kūrėm naują padalinį, kuris užsijims būtent energetiškai efektyvių pastatų energetinių ūkio priežiūrą ir konsultavimais ir įrengimais. Lygiai taip pat tai yra mūsų nauja pakraipa. Aš būtent apie tai ir norėjau paklausti. Būtent jūs esate dabar aukštųjų technologijų įmonė, jūs turite įspūdingų pasiekimų. O ko jūs galite būti naudingi verslui? Na, pradėsime galbūt vėlgi grįžime prie tų pačių saulės baterijų. Reikia paminėti, kad šiandien dienai yra priimtas gana neblogas, bet aišku, vienas iš tokių brangiausių įstatymų pasaulio, ta prasme, tai yra dvibusės apskaitos pasiūlymas, reiškia, kai jūs dieną. Saulės baterijos problematika yra tai, kad jinai šviečia tik dieną. Net ir tokiu metu jinai gamina elektrą. Naktį jos nėra. Tai aišku, vien atsinaujantis ištekliai šiandien dienai, tik tai vienas pasirinktas atsinaujantis išteklis, ar vėjas, ar saulė, jisai negali aprūpinti mūsų 100%, reiškia, elektros energiją. Kombinacija visų vėjas, bio, reiškia, saulė, kombinacijoje geotermas
mes sugebam tiekti elektrą 100% ir dieną ir naktį. Tai va dėl to aš sakau, atsinaujantis jie negali būti išskirtinai vienas atsinaujantis. Tai yra kombinacija visų atsinaujinančių, kurie gali tikrai pakeisti iškastinį kūrą ir užtikrinti visą tą gamybą. O grįžtant atgal, reiškia, prie to paties įstatymo, šiandien tai yra dvipusės apskaitos įstatymas. Didžiausias elektros suvartojimas yra dažniausiai dieną ir vasarą, kai reikia šaldytis ir visa kita. Tai va būtent tuo metu šviečia saulė. Įrengus verslui, ta prasme, ir praplėtus, tarkim, tą pačią įstatyminę bazę, nes dabar labai susiaurinti yra, gali dalyvauti tik tai privatus namai ir viešosios įstaigos ir įmonės, ligoninės, vaikų darželiai, mokyklos, bet aš tikiuosi ateityje tas statymas bus praplėstas ribos, nes diena, kai jūs esate įsirengę saulės bateriją savo namuose, tarkime, ne, bet jūsų nėra namuose, buvo didžiausia problema. Ką daryti su ta elektra? Jeigu jūsų nėra, jūs nenaudojate tos elektros. Dabar tai yra išspręsta, vietoj baterijos yra galimybė eksportuoti tą elektrą jūsų kaimynui, skaitliukas sukasi atgal, tuo pat metu, vakare, kai jūs grįžtat, saulė jau dėjo nešviečia tikriausiai, ne, jūs įsijungiat ir tas skaitliukas vėl pradeda importuoti elektrą. Tai vadinasi, yra balansavimo sistema, kuri leidžia kiekvienai įmonei, smulkiai įmonei, kiekvienam gyvenamam namui turėti naudą iš atsinaujančios energetikos ir tuo pačiu sumažinant, reiškia, didžiausią poreikį elektros, kokia jinai yra mažiausia. Nes vasara, saulėta diena dažniausiai nėra vėjo, vasara, saulėta diena mes nekūrenam bio katilinių ir negaminame elektros, nes nėra kur dėti šilumos, mes jas kūrenam žiemą ir naktį dažniausiai, ta prasme. Tai vat viso šitoj verslui, paprastam žmogui, atsinaujantis, reiškia, energijos šaltiniai, teikia tikrai didelę paskatą ir kuo toliau, tuo labiau tieks. Bet šiandien turbūt realybė yra tokia, kad jūsų produkcija yra turbūt beveik 100% eksportuojama. Lietuvoje vartotojų kaip ir nėra. Jo, jeigu žiūrėti visą Global Boat Group struktūrą, šiandienai kompaktinių diskų eksportuojama ko gero apie 95%. Ir aišku, mes turime labai puikius tvirtus santykius ir su Anglija šiuo atveju, su Didžiąja Britanija. Ir ten yra mūsų vienas pagrindinių užsakovų, tai yra BBC. Jūsų kolegos, kaip irgi žurnalistai, mes tiekime visą dokumentinką susiję BBC. Jau praėjusius galbūt kokius 8 metus, 7 metus esame stabilūs tiekėjai. Ir daugeliu atveju, ko gero, paėmus tą patį kompaktinį diską, ten su Discovery Channel ar ten su kokiais istoriniais filmais, be abejo, jūs ko gero vidu net ir pamatysite, kad tai yra bodo ženklas vidu uždėtas, kokie 90% visų kompaktinių diskų tiekiamų pasauliui. O žiūrint su saulė, be abejo, iki šiol mes irgi eksportuojam beveik 100% viskas, bet tikiuosi, kad tas palaipsniui keisis, nes atsinaujanti energetika yra svarbi dalis galimybei sumažinti to paties iškastinio kūro kainą ir užtikrinti savo energetinę nepriklausomybę. Ir jinai skinsis kelią. Norim mes to ar nenorim, ta prasme, sąveikoje visos atsinaujančios energetikos, jos eis į priekį ir didins visą tą dalyką. O dabar pažiūrėjus esamą situaciją, pažiūrėjus į priekį, kokie jūsų kiti žingsniai? Na, vat, kiti žingsniai, ką be abejo, didinti toliau eksportą, nes mūsų pajėgumai, tai yra beveik iki 70 MW į metus mes galim pagaminti saulės baterijų, integruotų saulės baterijų į pastatus ir paprastų ir saulės elementų. Be abejonės tikėtis, kad visas tas pajėgumas bus išnaudotas Lietuvoje, tai yra tikrai ne šiai dienai. Tuo labiau, kad mes dar pasiruošę didinti savo pajėgumus 3 kartus, nuo 70 MW iki 200 MW į metus, jeigu bus poreikis, aišku. O truputį toliau priekį pasižiūrėjus, plėsti bendradarbiavimą optikos srityje. Praeitų metų vasario mėnesį mes paleidome Gobstuose mūsų naują gamyklą optinių lęšių, kur gaminome 4000 aukštos pridėtinės vertės progresinių lęšių, tai yra skirtų akiniams, tai reiškia, tie akiniai, jie turi 2-3 diapazonus. Ta prasme, ne tik tai, kad tie akiniai, reiškia, kaip dauguma ten keičia akinius vienus skaitimui, kitus, reiškia, žiūrėjimui toli. Tai čia tie patys akiniai ir skaitimui, ir žiūrėjimui į kompiuterį, ir žiūrėjimui toli. Ta prasme, turi daugia funkcinį tokį kanalą. Tai yra vienas iš naujausių produktų. Jis jau yra senai rinkoje, bet 3 židinių, tai yra vienas iš naujausių produktų aplamai Europos rinkoje. Tai plėsti eksportą, be abejonės, ir turime daug idėjų, kaip sumažinti galbūt ir ateityje, ir pamažinti ir kainą jų pačių, ir prieinamumą visuomeniai. O pagrindinė naujiena bus šiais metais, tai, kad mes kūrime naują padalinį susijusį su atsinaujančia energetika, tai yra siūlyti geotermo saulės sprendimus, nes ateitis pastatų, bent jau mūsų geografiniai zonoje, aš sakyčiau, nuo kad ir šiaurės šalių, ta prasme, ir iki Italijos, ta prasme, Europai, tai yra pats efektyviausias būdas šiandienai naudoti saulės pagalbą gaminti elektrą, tuo pat metu kaupti šilumą per šilumos siurbliais
šilumą arba šaltį, priklausomai kokioje geografinėje zonoje mes esame. Ir mes matome čia savo didžiausią nišą, tai šiais metais bus įkurtos mūsų kelios bendrovės arba viena bendrovė, kurie būtent užsiims šitų energetinių sistemų diegimu, pasiūlymų, projektavimų ir ko gero su partneriais įdiegimu, nes be abejo mes visko diegti tai negalėtumėm. Tai va čia bus naujausias dalykas ir aš tikiuosi, kad Lietuvos gyventojai pirmoji eilėje galės pasinaudoti šitą galimybę, nes kaip ir minėjau, šildymas šaldymas pinga nuo 3 iki 6 kartų. Iki 6 kartų gali pikti šildymas, ir iki 3 kartų gali pikti šaldymas. Bet aišku, esmė pradžiai, kur mes matome savo nišą, paprastam gyvenamajam namui tas efektyvumas jis ateina truputį vėliau. Aišku, tas atsipirkimo periodas didėja, nes kuo didesnis plotas, tuo, aišku, didesnė yra graža. Tai šiandien mes šios metus koncentruosime į didelius statinius, nuo 10 000 kvadratinių metrų ir daugiau. O vėlesniam laikotarpiu, susiradus tinkamą partnerių ratą, kurie galėtų įdiegti kokybiškai visą tą sistemą, be abejo, plėsimės ir iki gyvenamųjų namų. Ir individualių gyvenamųjų namų, ta prasme, be abejo, pradžiai, sakau, pradėsime nuo didesnių, nes reikia ir atsirinkti ratą diegėjų. Visko mes patys nepadarysime, neapriepsime, o specialistų tinkamų ir įmonių smulkių, kurias galėtų tai rengti, sakykime, šiandienai, dėja, Lietuvoje mes turim gal keletą tik. Atrodo įspūdingai. Dėkui už įdomų pokalbį. Ačiū Jums labai, dėkui už domėjimąsi. Taigi, malonu žiūrovai. Patarlė, kad nešventieji puodus lipdo, matyt, turi pagrindą. Reiškia, mes lietuviai irgi esam stiprus, mes galime kurti, mes galime eiti į Europą ir pasaulį. Taigi tiek šiam kartui. Iki kitų susitikimų.